pasiryžęs atsisakyti jam siūlomo posto. Tačiau prezidentūroje priimamas nelauktas jam pačiam, tačiau greitas ir galutinis sprendimas. Šalyje sudėtinga ekonominė situacija, Rusijos ekonominės krizės pasekmės. Padėti šaliai sunkiausių metų garbės reikalas. Jis sutinka. 1999 m. birželio 10 dieną naujasis premjeras Rolandas Paksas įžengė į savo darbo kabinetą. Tai jo gimimo diena, jam 44. Jis puikiai supranta, kokia atsakomybė tenka išvedant šalį iš ekonominės ir politinės krizės. Diena skaičiuojama minutėmis. Nepaisant įtemptų darbo ritmo, premjeras atsisako rezidencijos. Atsisako 30% jam priklausančių išlaidų reprezentacijai. Sumažina valdininkų atlyginimus, o sutaupytas lėšas skiria socialinėms reikmėms. Atsiranda daug nepatenkintų ir net priešų. Rolando Pakso vadovaujama vyriausybė kūrė programą smulkiesiems verslininkams, mažina mokesčius, kovoja su kontrabandiniu degtinės eksportu, tuo pačiu mažindama akcizus lietuviškai degtiniai. Suaktyvina kovą su narkomafija ir korupcija. Priešų vis daugėja. Išanalizavęs Mažeikių naftos privatizavimo sutartį, premjeras supranta, kad ruošiama sutartis labai žalinga Lietuvai. Rolandas Paksas priešinasi tokiam privatizavimui, bet jėgos nelygios. Premjero galių tam nepakanka. Nenorėdamas tapti Lietuvos turto grobstimo bendrininku, 1999 m. spalio 27 dieną Rolandas Paksas įteikė prezidentui atsistatydinimo raštą ir pasitraukė iš konservatorių partijos. Surašyti po dokumentu, kuriuo įtvirtinamos mano galva nepriimtinos Lietuvai sąlygos, negaliu. Negaliu, nes mano įsitikinimu šitos sąlygos gali būti lemtingos Lietuvos ekonomikai, jos ūkiai, jos žmonėm. Ar šiandien aš klystu, prognozuodamas tokias pasekmes, parodys tik laikas. Tačiau dabar elgiuosi taip, kaip man liepia mano sąžinė. Kodėl mano gimtoje žemėje klesti neviltis, skurdas ir korupcija? Kodėl jaunimas bėga iš Lietuvos? Tvarka ir teisingumas reikalingi kiekvienam. Jaunam ir senam, vyrui ir moteriai, turtingam ir vargšui. Mes svajojame apie nepriklausomybę ir tikėjimą ateitimi. Ir mes nugalėsim. Lietuvos žmonės gyvens laimingiau, saugiau, turtingiau. '99 metų pabaiga. Rolandas Paksas tampa Lietuvos liberalų sąjungos lyderiu. Auga jo kaip politiko išdrįsusio pasakyti tiesą, atsistojusio Lietuvos žmonių pusėje populiarumas. Jis diegia naujus partinius principus. Politika turi būti morali. Liberalų sąjunga atėjus Paksui pirmauja reitingų lentelėse. Auga jos gretos. 2000 metų kovo 30 dieną Paksas vėl laimi Vilniaus miesto mero rinkimus. Jam pasiseka užbaigti pradėtus senamiesčių restauravimo darbus, spręsti opiausias sostinės gyventojų problemas. 2000 rinkimuose į Seimą Rolando Pakso vadovaujama liberalų sąjunga pasirodo labai sėkmingai ir surenka kaip niekada daug balsų. 2000 metų spalio 26 dieną Rolandas Paksas antrą kartą tampa vyriausybės vadovu. Per trumpą laikotarpį suspėja atgaivinti statybos pramonę, pasiseka sumažinti išlaidas valdymo aparatui, sumažinti valstybės įsiskolinimus. Beveik 6% pakelti bendrąjį vidaus produktą. Sumažinamas pridėtinės vertės mokestis už šildymą, renovuojama per 100 Lietuvos mokyklų. Premjeras stengiasi stabdyti grobuonišką privatizaciją įvairiose ūkio šakose. Premjeras skuba. Jis jaučia ir šį kartą laiko turi nedaug. Nuojauta neapgauna.
2001 metų birželio 10-ąją, švęsdamas savo 45-uosius, Paksas sužino apie bendražygių pradėjusius slaptus pasitarimus su opozicija išdavystę. Jiems pasiseka paralyžuoti vyriausybės darbą. Vengdamas rimtos konkurencijos būsimuosiuose rinkimuose, prezidentas pasinaudoja susidariusią padėtimi ir 2001 metų birželio 21 dieną nušalina Rolandą Paksą iš premjero pareigų. Dar kartą pasitvirtina žiauri gyvenimo logika. Kuo daugiau nori nuveikti, tuo dažniau užmini kam nors ant uodegos. Palieti kažkieno interesus, priešų ir nepatenkintų vis daugėja. Rolandas Paksas lieka didžiojoje politikoje. Dirba parlamente, aktyviai dalyvauja Seimo komitetų darbe. Siūlo įstatymų pakeitimus. Toliau pasisako už valdymo aparato, mokesčių ir apskričių mažinimą, kovą su korupcija, bausmių griežtinimą narkotikų prekeiviams. Kritikuoja sprendimą uždaryti Ignalinos atominę elektrinę bei nevykusią sveikatos apsaugos politiką. Kovo 9-ąją Rolandas Paksas įkuria naują Lietuvos liberalų demokratų partiją. Prasideda naujasis jo kovos už tvarką ir teisingumą šalyje etapas. Vien per pirmuosius partijos gyvavimo mėnesius susikuria per 70 skyrių visoje Lietuvoje. Partijos įtaka ir populiarumas sparčiai didėja. Rolandas Paksas randa savyje jėgų pakilti virš politinių intrigų. Jis ir toliau galvoja apie ateitį Lietuvos, šalies, kurioje gimė ir augo, už kurios laisvę ir gerovę kovojo ir kovoja kartu su tūkstančiais tautiečių.